Šį sekmadienį švenčiam eilinį sekmadienį ir taip pat prisimenam šventąją apaštalą Tomą, liaudė taip vadinamą nevierniką, tą, kuriam reikėjo žaizdų patirties, kad galėtų tikėti. Ir bažnyčia atverčia mums šventojo rašto puslapį, kuriame kalbama apie mažumą kaip kvietimą, namo į susitikimą su Viešpačiu. Iš Evangelijos pagal Matą, anuo metu Jėzus bylojo, aš šlovinu tave, Tėve dangaus ir žemės Viešpatie, kad paslėpė tai nuo išmintingųjų ir gudriųjų, o preiškė mažutėliams. Taip, Tėve, nes tau taip patiko. Viskas man yra mano Tėvo atiduota. Ir niekas nepažįsta Sūnaus tik Tėvas, nei Tėvo niekas nepažįsta tik Sūnus, ir kam Sūnus panorės apreikšti. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, aš jūs atgaivinsiu. Imkite ant savo pečių mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš romus ir nuolankio širdies. Ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Mano jungas švelnus, mano našta lengva. Kai ruošiamės kalbėti apie šventąjį Tomą, Viešpats duoda mums kitą tekstą, mums iki skausmo pažįstamas tekstas apie Tomą, taip vadinamą netikintį, kuriam reikėjo įrodymų, kuriam reikėjo kažkaip įdėti rankas į žaizdas, ištyrinėti žaizdas, kad patikėtų, kuris bijojo tikėti. Ir Viešpats tą dieną, kaip prisimenam šventąjį Tomą, kalba apie mažumą ir apie vargą, kurio dažnas iš mūsų vengiam. Ir iš tiesų turbūt prisikėlusiojo žaizdos yra gyvos ir šiandien. O mes kaip mistinis Kristaus kūnas šiandien taip pat nešiojamės jo žaizdas. Ir viltingiausiai skamba tas jo kvietimas, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Kad dažnai mes priimam visus sunkumus, prislėgimus, vargus, kaip kažką, kas liūdė mums apleistumą, kas liūdė Dievo nusigrėžimą. O šiandienos Evangelijoje ir šiandienos šventėje žaizdos, sunkumai, prislėgimai, vargai skamba kaip kvietimas. Kaip kvietimas artintis prie jo, ateiti pas jį, kad tuose žaizdose galėtumėm su Tomu sušukti, koks geras yra mums Viešpats, kiek daug dėl mūsų padaręs yra Viešpats, kad jis yra mūsų Viešpats ir mūsų Dievas. Gal ne vien mūsų, bet galima dar drąsiau ir mano asmeninis gelbėtojas. Mūsų šiandienos žmonės renkasi sutikti silpnume. Nes turim turbūt pirmų tėvų pasiekmę, pirmų tėvų klaidų pasiekmę, kad dažnai mes patys viešpataujame, esam dievukais ir nelabai dievų mums reikia, nelabai lieka jiems vietos. Ir turbūt, manau, dažnai patys išprovokuojam viešpatį. Jis tikrai, kiek liūdė mano patirtis ar mano draugų patirtis, jis tikrai belčiasi ir kitais būdais. Jis nori laužyti su mumis duoną ir būti pažįstamas per duonos laužymą, atpažįstamas per duonos laužymą, per rašto žodžio skaitymą. Jis nori būti su mumis atpažįstamas kelyje. Bet jeigu mes užsispyrusiai kartojom ne duonoj, ne kelyje, ne kur du ar trys, tik kai įkišiu savo ranką jo žaizdas, tuomet patikėsiu, tai manau, kad nelabai ir paliekam pasirinkimų Viešpačiais. Iš meilės mums, trokšdamas mūsų tikėjimo, mūsų atsiliepimo į tikėjimų, duoda tas žaizdas, kuriuose įkišam ne tik rankas, kuriuose visi skesdami pradedam labai nuoširdžiai melstis. Atrandam ir laiko, ir ieškom būdų, ir susitikimų su tikinčiais žmonėmis, kurie paliudytų mums, kad sunkumai, kad kryžius nėra prakeiksmas, bet kryžius yra išganimo ženklas, kryžius yra priemonė, kurią Viešpats mus gelbsti. Tai šiandien norėtųsi kažkaip dėkoti Dievui už sunkumus, prislėgimus, kuriais jis mus
kviečia iš klyskelių namo, kviečia į bendrystę per juos, kad atgaivintų. Ir norisi pasijuokti iš savo užsispyrimo, kad dažnai nepalieku Dievui kito būdo kaip sunkumas, kuriame man tikrai jų reikia.